Sveiki, mėlyjeji. Šiandien svečiuojamės Valdemaro ir Dalios Šemeškų namuose. Pažiūrėkime, ką kuria darbščios dailininko rankos. Ir įsiklausykime, ką pasakoja atviros menininkų širdis. Šiandien laidoje matysite. Tikroviškumas mene, jisai vienas svarbiausių dalykų, tai yra turi būti apčiuopiamas. Realistinė Valdemaro Šemeškos tapyba ir skirtingų tautų dailininkų bendrystė. Dailininkas Valdemaras Šemeška gimė Druskininkų kurorte, medikės ir ekonomisto šeimoje. Baigęs tuometinį valstybinį dailės institutą, ilgą laiką dirbo dailininkų vienoje Varėnos įmonėje. Dabar ilgiau nei 20 metus dirba dailės mokytoju. Menininkas dalyvauja įvairiose grupinėse ir autorinėse parodose, vasaros pleneruose Lietuvoje ir užsienyje. Šiuo metu dailininkas gyvena ir kuria miške netoli Varėnos. Valdemaras tapyti pradėjo dar ankstyvoje jaunystėje. Tuo metu, kai aš augau, tai meno mokyklos gal buvo tik Vilniuje, aš Druskininkuose augau, tai mane tik į muzikos mokyklą tėvai leido. Va ir ten akordeonu mokiausi, o dailės mokyklų tai nebuvo, bet nu, kaip visą laiką norėjau, visą laiką dariau kažką, tai visą laiką norėjau būti dailininku. Kiek aš save atsimenu, tai o piešti mokytis, tai ir pats aišku mokaisi, bet pačiam tai, nu kaip, čia tas pats kaip rašyti mokytis, pačiam neišeina, neišmoksti, tai mokė mane mokytojai ir labai neblogi mokytojai, bet mokėjau tada, kai aš įstojau į institutą. Valdemaras tapo įvairias kompozicijas, portretus, natiurmortus, peizažus. Dailininkas – realistas. Jo kūrybinis variklis – pats gyvenimas. Be melo, sutirštintas jausmų ir emocijų, prasiveržiančių ryškiais potėpiais, formomis ir spalvomis. Dailininko paveikslai dirbtuvėje neužsibūna, o pabaigti gyvena savo gyvenimus. Jais džiaugiasi privatūs kolekcininkai ir meno mylėtojai visame pasaulyje. Tačiau nepaisant to, išgyventi vien iš savo kūrybos dailininkui Lietuvoje praktiškai neįmanoma, tikino Valdemaras. Pasirinkau patį artimiausią kelią, tai yra man nu, mokytojauti, tai yra visiškai natūraliai dailininkui, yra mokyti tuos, kurie moka mažiau. Aš irgi nemanau, aš jau labai kažką moku ypatingo, bet galiu parodyti tą na, trečią, tai manau, kad tai yra normalu, nes visą laiką viso dailės, nu apskritai meno istorijoje, apskritai istorijoje žmonės vieni iš kitų mokėsi. Tarp Valdemaro Šemeškos mokinių yra ir labai gerai žinomų kūrėjų meno pasaulyje. Ir dabar labai reiškiasi Lietuvoje žinomi, tai Emilis Vėlyvis, tai režisierius, jis buvo jaunystėje buvo labai toks, nu, energingas vaikinas, gabus. Ir viskas jam rūpėjo, jis norėjo keisti pasaulį ir dabar jį keičia. Emilis labai gerai ir lengvai pradėjus, nu, bet jam matyt tos erdvės nepakako. Tapyba vis tiek yra toks statiškas dalykas, paveikslas, jisai nejuda, nekruta ir jisai, kai tu jį nutapai, jisai ir kabo toks, kaip tu jį nutapai. Varėniškio menininko realistinė tapyba pristato sutirštintai spalvingus natiurmortus, peizažus ir įvairias figūrinės kompozicijas. Autoriaus analizuojamos temos dažnai perauga į ciklus, verčiančius žiūrovą žvelgti į nurodytą temą plačiau ir giliau apžiūrėti ją iš visų gyvenimo taškų ir pozicijų, tiek žavintis gamtos grožiu, tiek iškeliant socialinės problemas. Dailininkas, tapydamas klasikinę manierą, verčia žavėtis dažo ir potėpio faktūrą, spalvos tikslumu, profesionalumu. Valdemaro darbuose – realybės koncentracija. Noras patikti, kažkam įtikti ar pataikauti, jam yra svetimas ir nepriimtinas. Aš darau tai, ką mastau, tai, ką aš galvoju, tai kaip aš jaučiu, taip sakant, tai nebe to ir nebe to, ką tu matai, tai ir sudaro meno kalbą. Dailininkas nemeluoja, vaizduoja gyvenimą tokį, koks jis yra. Jo darbuose labai daug gyvenimo druskos. Paveikslas tai nėra langas į pasaulį, tai realus pasaulis, tikina
Valdemarą Šemešką. Menas, jis turi būti tikroviškas. Jisai veikia savo akivaizdumu, nes nu, tai, kas akivaizdu, to nereikia įrodinėti paprastai. Bet tikrovė ir tikroviškumas tas turi būti jaučiamas net. Nu, žmogus visą savo esybę turi būti suprasti, kad tai yra tikra. Tai yra tikra, yra netikra, yra kažkas tai taip tarp kitko, tai ar ten turi išmastyti, turi kažkokius tai, taip vadinamas tas nu, konceptualizmas galbūt, tai ten tos, nu, aš tai vadinu dekoracijos. Man tai, mano akim žiūrint, tai yra dekoracijos. Žiūrint į Valdemaro paveikslus, supranti, kad šis žmogus stebi gyvenimą nenokranto. Kartą nėrės į tėkmę, irėsi prieš srovę ir šiandien savo mintimi, linija, spalva, kartais nuvarvėjusių potėpių ir net deformuojančiais patempimais, bandydamas jį atitiesinti. Tiek pats dailininkas, tiek jo kūryba laikui bėgant keitėsi. Nesikeičia tik tai patys protingiausi ir patys kvailiausi šitam pasaulyje, o visi kiti keičiasi. Tai keičiuosi ir aš, kaip ir visi žmonės, kaip ir... Tai yra normalu, gal daug ar mažai aš, nu, čia ne man spręsti iš kitos pusės. O kaip charakteris, kaip prigimtis, aš nesikeičiu. Prigimtis tokia ir gyvenu, nu, kaip stengsi, ar tu nesistengsi, bet tu vis tiek gyvensi pagal savo prigimtį, koks tu esi. Tai koks esu, tai toks esu, jau teks pasauliui priimti ir tokį. Nors Valdemaras su savo kūryba niekuomet nesiveržia į sostinę ar kitus didmiesčius, bet meno pasaulyje, užribyje nelieka. Dalyvauja parodose, plenerose, Lietuvoje ir užsienyje. Tai yra akiračio plėtimas pirmiausiai, aišku, nu, savo akimis pamatyti tai, apie ką jaunystėje skaitėjai, apie ką jaunystėje matėjai tik tai tose nespalvotose nuotraukose, vadovėliuose, meno istorijos. Nu, tai yra iš tiesų nu, žavingas dalykas. Savo akim pamatyti, pačiupinėti, galų gale paliesti ten tas sienas ar antikinius griuvėsius galų gale. Dailininkas savo socialinio tinklo profilyje rašo, jog jam patinka džiaugtis ir mylėti viską, kas pasaulyje sukurta, gražiausio ir geriausio. Lupinę armonikėlę groti bliuzą ar visą kitą gerą muziką su puikia kompanija. Be tapybos Valdemaras mielai dalyvauja įvairiose muzikiniuose projektuose ir koncertuose. Aš nelaikau savęs, taip sakant, muzikantų ir nelaikau savęs labai gražiai grojančių, tai, nu, kaip ir labai gražiai tapančių, aš netapau gražiai, kaip ir groju nelabai gražiai. Tiesiog mėgstu, nu, kaip, aš galiu improvizuoti. Man tai lengvai pavyksta visiškai ir groti aš pradėjau kaip pradėjau mėgstamus dalykus, o lupinė ir armonikėlė ir tas instrumentas toks, kad gali kišenėje nešiotis ir jis labai nu, skambesys malonus, gražus. Apie gyvenimą, kūrybą, savo misiją šioje žemėje, apie vietą po saulę menininkas turi savo filosofinę nuomonę. Aš manau apskritai, kad žmogus turi gyventi ten, kur jisai gimė. Va. Nebereikalo jis atsiranda toj vietoj, tuo laiku, taip sakant, nu atsiradai galų gale, bereikalo, nebereikalo, ne man spręsti, aš atsiradau, aš ir gyvenu ir viskas, ir turiu čia daryti tai, kas man priklauso. Aš nežinau savo funkcijos, kurią aš turiu atlikti šitam pasaulyje, bet tos funkcijos nežino ir mano inkstų lastelės, nežino ir mano kepenų lastelės, širdies ir smegenų, tengi pilnas, visas organizmas pilnas gyvybės. Ir aš taip suprantu, kad aš esu irgi organizmo dalis, tik didelio organizmo. Koks tas organizmas tai yra, ar tai tik tai žemė, ar yra visata, ar saulės sistema. Bet tai yra organizmas ir aš nesuprantu tų funkcijų, bet aš puikiai jaučiu, kad aš nebereikalo čia atėjęs. Valdemaro nuomonė yra trys kūrėjų lygiai. Vaikai, studentai tapo tai, ką mato. Jei toliau tapoma, autorius pradeda vaizduoti tai, ką jaučia.
Aš priklausau trečiajam lygiui, tikino dailininkas. Tapau tai, ką mąstau. Tačiau jis neįmanomas be pirmųjų dviejų. Aš tapau savo mintis, kaip jūs sakėte, filosofija. Menas visada yra filosofija. Bet koks menas yra filosofija. Bet kokia kūryba yra filosofija. Va, kokio lygio tai filosofija? Čia kitas klausimas. Bet tai visada yra tavo apmąstymų rezultatas. Kiekvieno dailininko dirbtuvės, jo kūrybos erdvė turbūt nėra atvira daugeliui, o jo lab suprantama. Aš nesu pedantiškas žmogus ir man sunku viską, kad būtų padaryta gražiai. Ant stalo man turi būti tai, kas man, nu, tai, kas man turi būti po ranka, tai turi būti ant stalo. Tai aš taip ir įsivaizduoju ir aš visiškai normaliai jaučiuosi tarp tų savo daiktų. Jeigu kas nepatinka, tai perdėdi kitaip, sustatai kažkaip kitaip. Dailininkui dirbtuvėse draugėje palaiko katinas vardu Marmeladas, kuris vaikšto savo keliais ir pareina kada nori. Valdemaras savo augintinį filosofiškai prilygina menininkui, prašančiam išlaikymo ir paramos. Gyvena savo katinišką gyvenimą, jisai, taip sakant, pilna vertį gyvenimą, jisai grįžta iš savo kelionių, visas susivėlęs. Katinas tai yra kaip menininkas, ateina į šeimininkų žiūri akis ir rėkia, duok valgyt, duok man ėst, sako. Sako, duok aš noriu ėst, sako. Aš parėjau namo, aš ir man atrodo, kad jisai jau turėjo pareiti sotus iš tų laukų prisigaudęs, bet jis nevelnius ateina pas šeimininką ir sako, žiūrėkis ir reikia, nu tai vat menininkas visuomenė yra kaip tas katinas, žinau, išlaikyk mane. Tai katinas man patinka, bet aš nesu katinas.